atsisveikinti su šansais užimti pirmąją vietą reguliariajame čempionate. Ir taip gana išsimiegoti, o šiandien jau jų laukia kelionė į Vilnių. Taigi šia prasme Vilniečių padėtis yra bent šiek tiek geresnė, tačiau abi komandos šią savo komandoje. Ir baudas meta, kaip visada, nelabai užtikrintai 60. Lygybė bent jau kol kas, bei turi šansą įsiveržti į priekį. Dikis Simkinas prieš Artūrą Javtoką, kieta jo gynyba ir netaiklus Dikis Simkinso metimas. Dainius Šalinga, gražus perdavimas Arvidui Saboniui ir pastarasis dabar bent kai Žalgiris priekyje 10-8. Arvido Sabonio sąskaitoje šiandien kol kas žalgiriečių gretose dar nebuvo Tanokas Berda, kuris pirmose tarpusavio rungtynėse buvo rezultatyviausias. Arvidas Sabonis iš toli taiklus, Arvidas Sabonio tritaškis, daro mažiau klaidų negu Kauno Žalgiris. Perima daugiau kamuolių. Sudėtinga, kadangi Arvidas Sabonio metimas beveik pagal visus rodiklius taip yra. Vilniaus Sakalai. O dabar Arvidas Sabonis vėl. Arvidas Sabonis. Klasės žaidėjo, galbūt ir pranašumas priekinės linijos pozicijos. Visą tai tik tai iš ankstinės nuostatos. Tuo tarpu aikštelėje vyksta lygiai kova. 9. Edas Kota. Arvidas Sabonis iš toli, tiesa užmintamas tritaškių linijos. Berintis Tanoka Berdas, Edas Kota ir Arvidas Sabonis. Perdavimas jam ir išmaudo 2. Dabar varžovas Arvidas Sabonis. Tanokas Berda efektyvumo koeficientas naudingiausiai šį sezoną iš visų žaidžiančių krepšininkų Lietuvos. Taip lengva, Lietuvos krepšinio lygoje galbūt jiems kiek lengviau išstumdyti visus savo varžovus. Ir daugiau, Arinas Lukasas, Andrius Ležas ir Mindaugas Lukauskis. Dabar, kaip minėjau, prie Sabonis jau 15 taškų jo sąskaitoje. Ir 16. Prieš Edakotą pats meta Arinas Lukasas, jo metimas netaiklus, Sabas pirmas prie kamulio. Jie patys 14 taškų skyrė komandas ir antrasis Arvidas Sabonio metimas. Tai Andrius Ležas. Dabar jo metimas iš toli. Netaiklus dar kartą Andrius Ležas. Nepavyko jam. Kelnyje Edas Kota, Simonas Serapinas, Arvidas Sabonis. Ir kala kamuolį iš viršaus Arvidas. Jo prasiveržimas užklopo Simonas Serapinas. Pradinė linija jam pasiversti neleidžius. Savas gauna puikų perdavimą kaip ant lėkštutės. Dabar kamuolys po to sėkmingai sužaisto trečiojo kėlinio. Simas Jasaitis iš toli. Netaiklus ir Simo Jasaičio metimas. Arvidas Sabonis. Be jokios abejonės dabar gerai. Miroslavas Gloks perdavimas ir dabar tai yra be Dainiaus Šalingos, kurių veiksmus atrodo jaučiasi nuovargis. Ir įmetė Povilas Čiupinas. Žalgirio komandoje 21 tašką pelnė. Šiandien labai nedaug besiirstantis Arvidas arenoje. Ir paskutinis Lietuvos krepšinio lygos mačas šiais metais prameta Milinas Gol. Mindaugas Timinskas. Galima žaisti toliau. Ir Mindaugas Timinskas, Tanoka Berdas ir Arvidui Saboniui pavyksta pataisyti kamuolį. 76. Sveikinimai su pergale. Na, o visus krepšinius ir galius ir ne tik juos stebinčius šią TV4 televizijos transliaciją.